Kauno savivaldybė planuoja sutvarkyti anksčiau karių naudotą teritoriją Aleksote, ten įkurti inovacijų parką ir prisivilioti pasaulio milžinę bendrovę Samsung. Kauno valdžia aukštųjų technologijų parką ketina įkurti 35 hektarų teritorijoje, ketinama sutvarkyti aplinką, išasfaltuoti kelius, dviračių takus. Šiems darbams Kaunas jau užsitikrino 5 milijonų eurų Europos Sąjungos paramą. Ne tik mūsų žingsniai, bet jau esantis investuotojai, tokie kaip Continental, Hella ir panašus, jau jie patys savo darbą atlieka tie vardai, būtent siūsdami signalą, kad Kaune tikrai yra įdomu ir miestas yra vertas dėmesio. Šiuo atveju mes kalbam apie tokį tyrimų centrą ir tikrai džiaugiamės ir prezidentės darbo ir iniciatyvą kviesti tokią kompaniją kaip Samsung, kurios vadovai ir prezidentai pažadėjo atvykti į Lietuvą, nes jiems tikrai įdomu. O žiūrint į Lietuvą, tai tikrai manau, kad Kauno, būtent tas būsimas Aleksoto inovacijų parkas, aš manau, kad yra įvardinkit kitą geresnį vietą. Anot Kauno mero Visvaldo Matijošaičio, jei Pietų Korėjos milžinas Samsung pavyktų prisivilioti į Lietuvą, tai šis naujas parkas Kaune korėjiečiams būtų geriausia vieta.